Labas visiems, jau turbūt kaip supratote iš video pavadinimo, tai šiandien bus pirkinių filmukas ir šį kartą dariau užsakymą iš naujo brendo, kuris vadinasi Joins ir tai yra vienas iš tų tokių kinietiškų brendų ir kaip ir visada nesitikėjau kažko labai ypatingo, nes aš žinau, kad vienas daiktas geras, kitas nelabai, vienas tinka, kitas netinka ir tiesą pasakius likau labai maloniai nustebinta ir pirmą kartą pati sau pagalvojau, kad reikia šitą parduotuvę atsiminti ateičiai, kad tikrai, tikrai galima iš jų užsisakinėti, o todėl, kad pirmiausiai atitiko visi dydžiai, ko dar turbūt su tokiom parduotuvėm nėra buvę niekada gyvenime, nes visada būna, jeigu užsakai visus M, tai vienas liktai S dydžio, kitas L, kitas M, nu to prasme nesuprasi, o čia viskas taip, kaip ir turi būti. Ir kitas dalykas, drabužių kokybė, irgi mane tikrai labai nustebino. Nei ten siūliukai išlindė, nei kažkas nuirė, nei keistai susiūta, tai nežinau, ar galbūt man tai pasisekė tokį gerą užsakymą gauti, ar iš tikrųjų tokie visi drabužiai yra geri, tai aišku, laikas parodys, reikia dar kelis kartus užsisakyti, bet bent jau pirmas kartas tikrai yra labai geras, kaip sakant, pirmas blynas neprisvilęs. Tai va, tai noriu jums labai parodyti, ką aš čia turiu. Tai yra tokie keli ir šiek tiek vasariniai drabužiai ir keli, kuriuos dabar galima nešioti. Tai tiesiog imu nuo viršaus viską įrodau. Kaip visada įkelsiu nuotraukas kažkur taip bepasakodama, kaip atrodo viskas ant manęs. Nes aš manau, kad vis tiek visai kitaip atrodo. Tai pirmiausiai turiu nerealaus grožio suknelę, dėl kurios iš tikrųjų šiek tiek pergyvenu, nes galvoju, nu, ant modelio labai gražiai atrodo. Bet galvoju, kad bus kažkas tokio kaip tunika arba teneriniai bus negražus, bet iš tikrųjų nerealiai atrodo. Tai apie ką aš čia kalbu, tai yra tokia balta suknelė, čia yra priekis, kaip matote, yra tokie šniuriukai su kutosais, labai labai gražiai atrodo, rankovės šiek tiek platėjančios ir noriu iš arčiau parodyti nėrinius, kadangi jie yra tikrai labai labai gražus, žinoma, tai yra vasarinė suknelė, dabar manau, kad nelabai užsidėsi, nebent, nežinau, kažkokį vakarėlį ar kur eisi. Ir apačia yra labai įdomi, kadangi, kaip galit matyti, priekis yra daug trumpesnis, o gale yra daug, daug ilgesnis. Aš kažkada esu turėjęs tokią žeminę mėlyną suknelę, kas žiūrit mano vlogus iš seniau, tai tikrai, manau, atsimenat ją, nes aš ją nešiojau tiek daug, manai buvo labai patogi ir labai graži, tai čia yra va tokio panašaus stilio. Vienintelis dalykas, kad kai išėmiau iš pakuotės, kai atkeliavo, tai pirma mintis buvo, manai bus per trumpa. Ir galvo, jeigu bus per trumpa, galima nešioti tokią suknelę, tarkim, su juodom kokiam nors tempramis arba netgi aptemtais džinsais. Bet ilgis viskas yra gerai, tai aš manau, kad tiesiog galėsiu ją normaliai nešioti kaip suknelę. Tai šita man labai labai patiko ir dabar netgi laukiu, kada ateis vasara ir galėsiu aš ją nešioti. Toliau, ką mes turime? Turime mes apatinius. Tai iš tikrųjų su apatiniais ir su tokiais brandais tai dažniausiai būna tragedija, aš nemelosiu. Aš esu ne kartą ir ne du bandžius užsisakinėti iš vieno ar kito brando ir dažniausiai apatiniai pirmiausia tai netitinka dydžių, kokie yra parašyti internete. O antras dalykas, labai dažnai būna ateina tokios, nu, labai jau klaustinos kokybės. O šį kartą pabandžiau užsakyti vieną rinkinį ir žinokit, labai patiko ir tiko, idealiai. Koks dydis buvo parašytas, toks iš tikrųjų ir yra. Nežinau, kaip nešiosis, bet bent dabar tikrai atrodo labai gražiai ir taip žiūrint, tai tokios kokybės, kai tu pavyzdžiui Akropolį nusipirtum kažkokiai brangesniai parduotuviai. Tai nežinau, žiūrėsim kaip bus, bet vien ar kitu atveju, tai štai kaip atrodo, tai pirmiausiai yra kelnaitės, spalva labai graži, neatsimenu kiek spalvų turėjo, bet man šita pilka labai labai patiko, tai kaip matot, čia yra priekis, čia yra nugarinė dalis, o lemenukas yra toksai minkštutis. Kaip čia dabar, kad etiketė nesimakaluotų, tai štai kaip atrodo. Tikrai irgi labai gražus, visur aplinkui yra neriniai, labai gražiai padaryta. Ir kaip ir parašyta, kad 80, tai taip ir yra. Tai tikrai labai šitas dalykas mane maloniai nustebino ir, kaip sakiau, pasižiūrėsim, kaip nešiosis. Bet jeigu nešiosis gerai, tai aš planuoju galbūt šiek tiek vėliau užsisakyti dar kelis tokių apatinių rinkinius.
ir sėkmingai nešioti. Toliau, ką mes turim? Sijonas. Šitas sijonas iš tikrųjų toks galbūt ne visai mano stilius, bet man kažkodėl jis labai patiko ir aš iškart pagalvojau, kad labai gražiai atrodytų su kokia nors paprasta balta palaidinė. Tai jau čia žinoma, jis toksai vasarinis yra, dabar galbūt jo nenešiosiu, nes yra per šalta, bet vieno ar kito atveju štai kaip jisai atrodo. Pirmiausia, tai medžiagytė yra tokia plona, aš manau, kad čia sintetika, nebus čia medvilnė, bet bent jau tai paėmusi rankas atrodo, kad tikrai turėtų kaip ir oda pakankamai kvepuoti, kad nebūtų karšta su juo, tai pasižiūrėsim, kaip vasara bus. Ir man labai patiko spalvos. Ta mėlyna spalva tokia graži ir su baltais taškiukais, nu tiesiog labai labai linksmas sijonas. Ir čia priekyje yra sagos ir jisai, man atrodo, yra man šiek tiek žemiau kelių, bet skeltukas čia prasidėjo kažkur tai maždaug nuo vidurio. Tai va, tai toksai lengvutis vasarinis suknelės, sijonas, ką tu maždaug rastu, man atrodo, galbūt kokioj Zaroj tokio panašaus stiliaus. Tai va, tai toks, paskui, pižama. Pižama tai yra žeminė, tai šią dabar sėkmingai ir nešiosiu. Vienintelis dalykas, kad jinai nėra medvilninė, aš kažkaip galvoju, kad jinai bus galbūt tokios, nu, fainesnės medžiagytės, jinai yra sintetinė, tai nežinau, kaip man su ja miegosis, bet pasižiūrėsim, reikia pamiegoti kelias naktis su ja ir tada matysiu, ar man su ja yra smagu, ar maloniai prie kūno jaučiasi, ar ne. Bet vienu ar kitu atveju, tai yra viena iš tų tokių, kai dažniausiai būna medvilninės pižamos, žinot. Tai vat štai koks įraštas yra tokia alė išblukusi pilka spalva, galai kelnių ir tas kelnės yra šiek tiek žemiau kelių ir viršutinė dalis tokia vat alė kaip ir švarkelis. Tai kaip ir sakiau, toksai netgi ne medvilninės, iš kokios ten medžiagos, žinot, kai buvo tokia švelni staresnė medžiaga, pamiršau dabar aš pavadinimą jos. Nu bet vieno ar kito atveju, žinot, apie ką aš kalbu, dažniausiai iš jos siuvat štai tokias pižamas. Tai va, tai šiaip tokia paprasta, nieko ypatingo, tik tai žiūrėsim, kaip man čia nešiosis. Toliau turiu galbūt visai neįdomų dalyką, bet užsakiau, nes tokį dalyką taip pat reikia turėti spintoje. Tai kaip mano baba sakydavo, kombinukas. Tai va, tai yra štai toks kombinukas ir kasgi tai yra, tai yra tokia alė kaip ilgesnė. Maikė, galima sakyti, palaidinė, kurią nešioji tiesiog po suknelėmis, nes kartais būna kai kurios suknelės, pavyzdžiui, permatomos, arba jeigu, tarkim, kažkokia megsta yra suknelė, ypatingai, jeigu yra vilnos, tai būna greužė, be visokių tokių maikių kombinukų tikrai negali nešioti, tai kažko tai tokio reikia, tai aš vat ją ir pasiėmiu ir tiesiog paimu baltos spalvos, nes galvoju, bus labai lengva pritaikyti. Tai čia irgi, aišku, nėra kažkokia labai ypatinga medžiagytė, čia viskas yra sintetika, bet aš manau, kartais tikrai bus galima užsidėti. Po to, ką turiu? Turiu, žinokit, labai fainą švarkelį. Su švarkeliais tai man yra sunku, nes man labai retai koksai patinka, bet šitas man asmeniškai ne tik patiko puslapyje, bet ir patinka realybėje ir aš manau, kad aš jį tikrai labai daug nešiosiu, kai ateis pavasaris. Tai yra tokios labai gražios haki spalvos. Man pastaruoju metu labai patinka haki spalva. Nežinau, kas čia man užėjo, bet aš net įėjusi parduotuvę. Jeigu pamatau kažkur, tai ten, kad drabužiai yra haki spalvos, tai pirmiausia einu juos patikrinti, o paskui jau sugrįžtu prie visų kitų pasižiūrėti, kas yra. Tai va, tai grįžtam prie švarkelio. Štai kaip jisai atrodo, aišku, čia reikia palyginti, kadangi jisai buvo pakuotėje turbūt mėnesį laiko pusantro, nes iki mane, žinokit, tiek laiko ir rėjo, kažkur tai buvo labai pastrigęs. Tai va, bet rankovės yra štai tokios paprastos, detalės yra labai įdomios ant pečių, kaip galit matyti ir čia priekyje, taip pat yra toksai alia paaukštintas kaklas, bet galima, pavyzdžiui, pilnai neužsisekti ir, man atrodo, jį šiek tiek galbūt nusileisti. Tai va. Tai aišku, irgi čia medžiaga nėra kažkokia įspūdinga, bet šita tikrai labai maloniai jaučiasi. Tai aš manau, kad pavasarį tikrai bus galima jį priderinti ar prie kelnių, džinsų, ar kad ir prie kokios suknelės, tai iš tikrųjų šitas visai fainas. Mano klausykit, veidas pilnas kačių plaukų, ne tik drabužiai, bet ir veidas. Tai man kalbu su jumis ir kutena.
Paskui, turiu labai gražią palaidinę. Šita man labai patiko. Man žinot, ką primenė. Nežinau, ar jūs žinot ar nežinot. Airijoje ir, man atrodo, Anglijoje yra parduotuvė, kuri vadinasi Monsoon. Aš Airijoje buvau įsimylėjus. Aš ten eidavau ištisai, tai suknelę nusiperku, tai palaidinę, tai vėl ką nors. Nes jų buvo toksai labai specifinis boho stilius. Tai man šita palaidinė primena tą, ką aš pirkčiau, žinokit, pas juos. Va, kaip galiu pasakyti. Tai pirmiausiai pasižiūrėkit, kokie gražus raštai. Labai tikrai. Ir spalvos labai nuostabios, ir raštas labai gražus. Ir tai yra viena iš tų tokių laisvo stiliaus, laisvai krentančių palaidinių ir permatomų. Tai po tokiamis dažniausiai reikia nešioti kokią nors paprastą maikutę. Ir va čia priekyje yra sagutės, jos susisega. Tai čia tas, taip ir priekyje nėra taip stipriai atsilapojęs, tai tikrai, kad labai gražu. Ir aš manau, kad gražiai atrodytų ir su baltais džinsais, ir galbūt į kokį sijoną susikišus. Tai tikrai šita labai labai tvarkinga ir su šita palaidinė, aš manau, kad taip pat kaip ir su ta balta suknelė, aš tikrai vaikščiosiu daug, kai ateis pavasaris šiltesnis ir vasara. Toliau, ką mes turim? Toliau mes dar turim tokias kaip ir tempras. Tai viena dalis, kuri man labai patiko apie jas, tai yra viršus. Pasižiūrėkit, kaip atrodo. Tai yra, dabar aš jums nugarą rodau, čia priekis. Tai yra tiesiog pačias paprasčiausias tempris, nieko visiškai ypatingo. Va, tamposi viskas labai fainai, labai gerai. Čia yra priekis, nugaroje yra šiek tiek paraukta, bet viršutinė dalis atrodo štai taip. Tai pirmiausiai, tai galbūt yra kažkas tokio įdomesnio. Ir antras dalykas, labai gerai suformuoja pilvą. Aišku, ten nėra čia kažkoks kaip ir formuojantis dalykas, bet kai kurios būna tempras, kad jos labai žemos. Ir jeigu, tarkim, tu to pilvą ir neturi, bet jeigu pasmunka, atrodo, kad čia lyg ir riebalas kažkoks išlindo ir vėl kažkas. Tai kai yra vat, būtent su tokiu liemeniu, tai yra labai gerai, nes tiesiog viską taip gražiai apgaubia ir figūra labai labai gražiai atrodo. Tai va, tai tokio žodžiu yra. Čia jos yra M dydžio, tarp kitko visi drabužiai yra M dydžio, bet taip žiūrint, aš sakyčiau, galbūt jos labiau yra S. Nu, tarp S ir M, bet jas puikiai telpu, tai viskas yra gerai. Ir pats paskutinis dalykas, tai yra suknelė, labai graži, tiksliau spalva yra labai graži, tai štai tokios mėlynos spalvos. Šita suknelė man labai primena vieną mėlyną suknelę, kurią dar turi iki šių dienų ir ją supirkusi H&M'e Japonijoje. Ir irgi jinai yra vat tokios mėlynos spalvos, tik tai, kad su tokiom ale gėlėm, žinot, kaip būna tas vadinamas UV printas ar kaip tenais, be jokių spalvų, bet tiesiog vat medžiagoje yra įprintinta kažkas tokio, bet šiaip ir forma ir viskas labai panašu, tai pirmiausiai parodo, kaip atrodo, tai kaklas yra labai tokios įdomios formos, užsidėjus tikrai gražiai atrodo, manau, ypač su didesne krūtine, čia vat yra ilgom rankovėm ir eina maždaug iki kelių. Absoliučiai nieko ypatingo su šita suknelė, bet tokios paprastutės, aš manau, kad dažniausiai labai gražiai atrodo. Vienas dalykas, kas mane labai nustebino, tai aš galvoju, kad čia bus tokia, nu, visai sintetinė, tokia vos nepermatoma suknelė, bet žinokit, jinai šilta. Nu, tikrai, aš nežinau, kas čia yra per medžiaga, kame čia reikalas, bet aš jums parodysiu iš arčiau. Tai va, tai čia yra ta tokia kaip ir geroji pusė, švelni, viskas yra gerai, o iš vidaus, va, jau matosi turbūt, yra toksai kaip pukelis. Žinot, kai būna sportinėse bliuzonose, kad viduje yra toks pukelis, kad būtų šilčiau. Tai va čia lygiai taip pat padaryta. Tai iš tikrųjų iš to dalies mane labai nustebino ir aš taip bandžiau išsiaiškinti, galvo, kas čia per medžiaga, nes dažniausiai tokios medžiagos būna storesnės, o čia visai tokia va plonytė, bet su pašiltinimu. Tai aš manau, kad šitą suknelę su kokiu rimtesniu paltuku galės iš netgi ir žiemą užsidėti, jeigu labai noro bus. Tai va, tai tikrai labai graži, paprasta, bet tikrai labai faina suknelė. Tai va, tai tokie mano visi pirkiniai, tikrai labai džiaugiuosi ir šį kartą tikrai niekas neiškeliaus pas nieką, nes dažniausiai būna, kai užsakinėju, tai pusę drabužių tenka kažkam padovanoti, nes man atitinka dydžiai, arba tiesiog gaunu ne tai, ką įsivaizdavau, o šį kartą viskas labai gražu ir labai fainai. Tai džiaugiuosi, kad atradau kažkokią naują gerą brandą. Tai va, tai žodžiu, toksai holas,
Kaip visada, linkai ten apačioje, galit pasižiūrėti. Nepamirškit užsukti pas mane į Instagramą ir Facebook'o puslapį. Ir kaip visada, ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatom kituose filmukose. Ate!